Na ką, pasirodo, kad fazė kelionė į Saudo Arabiją, į Dakarą, prasideda. Inbank Toyota Gazoo Racing Baltics 19 žmonių. Iš viso lėktuve, kuriuo mes skrendame, yra virš 40 lietuvių. Manau, kad visi nori patekti į Saudo Arabiją kaip galima greičiau. Jeigu niekas nepasikeis, mes turėtume būti Džedoje 1 valandą nakties. Turėjome šiokių tokių nesklandumų su Baltarusijos sportininkais kirsti Lietuvos sieną, nes Lietuva yra uždariusi savo išorės sienas, tai noriu padėkoti užsienio reikalų ministerijai, kuri padėjo sureguliuoti leidimą pravažiuoti jiem į oro uostą, nes mes tuo pačiu lėktuvu kylame į Džedą. Jason Airlines Team to Claim įskrenda į Dakarą po sėkmingų rezultatų COVID testų. Džiaugiamės iš tikrųjų praėję tokį pirmą, gan tokį neaiškų etapą, nes galėjo visko būti, kaip matėm kolegose, kas buvo, o iš tikrųjų skrendam nusiteikę labai, labai smagiai. Šis Dakaras kitoks, laukia dar neaiškumų porą, nes dar bus du testai, nes yra galimybių, kad ir besimptomai kažkokie pasireikštų ir būtų teigiami, tai būtų gal pats toks labiausiai nesmagus dalykas, bet aišku, mes to net negalvojam, viskas bus gerai. Skrendam su tikslu įveikti Dakarą, įveikti jį kovingai. Iš tikrųjų, tas kovingai gal ne tiek kovingai, kiek užtikrintai norėtumėm šiemet įveikti jį, be jokių netikėtumų. Tai va, vaisitas kaip nusiteikęs? Gerai, šiemet nuotaikos ramesnės, kad ir kovingos esu tik ramesnės, nes žinom, kad jau žinom, kur važiuojam, žinom, kas plius minus laukia mūsų, tai manau, esam pakankamai neblogai pasiruošę ir ką laukiam skrydžio.